Sveiki, tiesioginė Delfi eterija laida iš esmės. Latvijoje sėkmingai į priekį kelias skinasi įstatymas, kuris reglamentuos tos pačios lyties porų santykius. Ir jį inicijuoja ne kas kitas, o Latvijos konservatorių partija, teigianti, kad toks įstatymas padės apsaugoti tradicinės vertybės. Kaip? Lietuvoje partnerystės įstatymą ketinama pateikti dar šį mėnesį, tiesa neaišku, kaip Seimas nubalsuos. Žmogaus teisų organizacijos sako, kad nėra geresnio laiko nei dabar. Kodėl taip yra? Štai tokius klausimus keliame šiandien laidoje ir pamėginsime juos atsakyti kartu su studijoje esančiais dviem Seimo nariais. Tai yra Tomas Vytautas Raskevičius, sveiki, ir Audronius Ažubalis, sveiki. Labą. Nuotoliniu būdu kartu su mumis Dainius Žalimas, buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas. Sveiki, gyvi. Labas vakaras. Pone Žalimai, nuo jūsų ir norėčiau pradėti. Kokia yra jūsų prognozė? Ar jūsų manimu šis Seimas pajėgus priimti partnerystės įstatymą? Na, prognozės yra nedėkingas dalykas, nes mes nekartą matėme, kad šita Seimo dauguma kai kuriais klausimais yra labai trapi. Ypač tokiais vertybiniais klausimais. Tai iš tiesų to dabar labai sunku nuspėti, koks gali būti rezultatas. Atsiprašau, aš kolegų paprašysiu išsijungti transliacijos vidinius garsus, taip, nes mes visi juos girdim, taip. Taip, Dainiau, tęskit. Tai štai yra, kadangi tikrai labai trapi dauguma, tai labai yra sunku nuspėti, koks yra tas rezultatas. Ir mes matome štai vieną iš tos daugumos atstovų, kuris, na, matyt, jokiamis aplinkybėmis nebalsuos už. Bet, žinot, yra dar, manau, kad pakankamai pozityviai žmogaus teisų ir demokratijos klausimų nusiteikusių Seimo narių iš Seimo pozicijos. Vilties be abejo yra, jo labiau, kad, na, aš aišku, galbūt nesureikšminčiau to momento, nes konstitucija negali likti neįgyvendinta, o šitoje vietoje konstitucija yra būtent neįgyvendinta, kol nėra priimtas viena ar kita forma, vienu ar kitu pavadinimu, šiuo atveju partnerystės įstatymo pavadinimo įstatymas, kuris gintų šeimą sudarytas tos pačios lyties asmenų sąjungos pagrindų, o jos yra ginamos pagal konstituciją ir valstybė privalo jas ginti, taigi privalo priimti teisės aktą atitinkamą. Tačiau kaip ten bebūtų, yra taip, kad dabar yra toks momentas, kuris yra kartu susijęs ir su tam tikra, na, civilizacijų priešstata. Ir galima tikrai sakyti, kad, na, tie, kurie agitavo prieš civilizuotą šeimos santykių klausimų sprendimą, iš esmės, na, pūtė į vieną dūdą kartu su neonacistinė Putino ideologija, nes ji yra pagrįsta ne vien tik tai neapykanta kitoms tautoms, bet taip pat ir neapykanta ir, pavyzdžiui, LGBT bendruomeniai. Tai yra labai akivaizdu, mes matome iš visų informacinių pranešimų iš netgi karo lauko vietų. Aš prisimenu, pavyzdžiui, vieną visiškai neseniai, kur neva buvo demaskuota gėjų ir lesbiečių būstinė Mariupolyje, globojama neva paties prezidento Baideno ir Jungtinių Amerikos valstijų kongreso kažkodėl. Tai štai, aišku, šią prasme momentas galbūt iš tiesų yra palankesnis negu anksčiau, nes kol mes neišspręsime šito klausimo civilizuotai būtent, tai tol mes iš esmės vieną koją ir būsime kartu su Putinu ir jo visa rusų ortodoksų bažnyčia. Tai va štai norėjau jūsų klausti, kodėl dabar tas momentas akcentuojamas, ta prasme, kad būtent dabar reikia priimti tą įstatymą, jūs jau iš dalies tai pasakėt, bet kaip jūs manot, ponio Žalimai, ar Lietuvos visuomenės atsparumas, na, tokioms klaidinančioms ir Rusijos propagandai palankioms žinutėms, kad ir šitoje temoje yra pakankamai tvirtos? Nes tai yra irgi labai svarbu turbūt. Aš manau, kad tikrai yra pakankamai tvirtas ir iš tiesų, na, žinot, kartais nelengvai nauji įstatymai skinasi kelią,
Bet, na, matot, Estijoje jis jau yra ir nieko ten ypatingo neatsitiko, tai manau, kad Latvijoje jis irgi bus priimtas, irgi nieko ypatingai neatsitiks. Ir tiesą sakant, aš nematau jokio pagrindo, kad Lietuvoje čia įvyktų kažkokie ypatingi visuomenės lūžiai. Aš manau, kad visuomenės nuotaikos apskritai keičiasi į teigiamą pusę partnerystės ir galbūt net pilnateisės santukos ateityje, kada nors į konstitucinimo prasme. Tai šią prasme aš manau, kad na, visuomenė tiesiog pamatys, kad tas įstatymas nieko iš tiesų jų kasdieniame gyvenime nekeičia, tik tai padaro kitus žmonės laimingesnius. Tai yra tos, kurie yra dabar diskriminuojami, nes jų šeimos gyvenimas pilnai neginamas. Tai aš nematau tikrai kažkokio pagrindo čia nuogastauti dėl kažkokios reakcijos. Man, žinot, apskritai tas požiūris, kad na, kažkas neturi teisės kurti šeimos vien tik tai dėl to, kad jį kuriama su tos pačios lyties asmeniu, tai yra kišimasis ne į savo reikalus. O tai būtent yra iš tiesų rusiško mentaliteto bruožas, bolševikiško mentaliteto bruožas, nes iš esmės, na, ką gali pakeisti kasdienio žmogaus gyvenime, išskyrus tai, kad, na, tie, kurie yra dabar diskriminuojami, nebebus diskriminuojami. Aš manau, kad nuo to laimės tikrai viso visuomenė, joje kaip tik atsiras daugiau darnos. Na, ir tikrai, kuo ilgiau tas įstatymas galios, to mažiau apskritai tie prieštaravimai bus matyti. Latvija po pateikimo pritarė civilinės sąjungos įstatymo projektas. Taip vadinasi šis įstatyminis aktas Latvijoje. Ar jūs matote kažkokius skirtumus tarp Lietuvos siūlomo partnerystės įstatymo ir to, kokį dabar svarsto Latvija ir kur, na, panašu, kad jie šiek tiek lengviau skinasi kelią. Gal yra kokie nors esminiai skirtumai, kurie, na, kaip sakyti, latviams suteikia galimybę lengviau priimti tą įstatymą? Na, matot, aš gal negalėčiau komentuoti iš esmės, ta prasme, įstatymų turinio, kurio aš tikrai nežinau ir nesigilinau. Principas tikrai tik tai yra tas pats, kad tikrai neturi būti diskriminacijos ir galų gale šeimos santykiai turi būti normaliai įteisinti ir ginami. Tai matau panašumą su Latvija tą, kad beje, na, niekas kitas, o vėlgi Latvijos konstitucinis teismas pradėjo ginti tos pačios lyties asmenų šeimos narių teises. Tai čia skirtumas yra su Lietuva, manau, akivaizdus. Ir labai dažnai tai būna, kad pažangų žmogaus teisų klausimai visų pirma prasiskina kelią per teisminės valdžios prizmę. O po to jo politinė valdžia, na, neišvengiamai anksčiau ir vėliau turi priimti atitinkamus įstatymus, kurie iki galo normaliai sureguliuotų tos santykius. Tai tą panašumą matau. Dabar aš tikrai nesu tiek įsigilinęs konkrečiai dabar į Latvijos ir Lietuvos įstatymų nuostatas, kad galėčiau jas lyginti. Jūs minėjot, kad konstitucinės nuostatas vis tiek reikės vienaip ar kitaip įgyvendinti. Jeigu, sakykime, šiam Seimui nepavyktų, nebūtų to reikiamo skaičiaus balsų ir partnerystės įstatymas dabar nebūtų priimtas, tai kokios tuomet pasekmės, ar mes čia galime apie kažkokias kalbėti ir kaip jūsų manimų tą žinią galėtų išnaudoti, jūs daug kartų paminėjot Rusijos propagandą, Rusiją informacinėme kare? Aš manau, kad tiesiogiai galėtų išnaudoti, kad girdė, na, Lietuvoje ne visi tokie jau yra nusiteikę prieš Rusijos vykdomo politiką iš esmės arba ideologiją ir mes turime labai daug bendro. Neva tai iš tiesų šita žinia neišvengiamai galėtų būti panaudota. Dabar kas bus, jeigu Seimas neprimsis įstatymų? Na, visada yra vienas tas kelias, kuris galbūt nėra iki galo išbandytas, tai yra kreiptis į konstitucinį teismą. Na, apskritai, dėl dabar galiojančio civilinio kodekso, na, nuostatų prieštaravimo konstitucijai galbūt atsižvelginti tai, kad Europos žmogaus teisų teismas seniai, jau pakankamai seniai yra pripažinęs, kad jeigu yra nustatyta partnerystė tarp skirtingos lyties asmenų, tai turi būti ir tarp tos pačios lyties asmenų nustatyta taip pat, ginant jos vienodai ir nediskriminuojant. Tai priminsiu, kad civiliniam kodekse yra tiesa neveikiančios skyriaus tokia nuostata. Visada čia gali būti kilti klausimų, kiek iš tiesų, ar toks prašymas konstituciniam teisme bus priimtas ar ne, tai čia yra be abejo diskutuoti nuo momentų. Bet matyt, tas kelias yra, ko gero, vienas. Aišku, yra dar ir kiti keliai,
Kai mes susidurime su diskriminacija kasdienėme gyvenime, aš žinau, kad dabar Lietuvos įstatymai palaipsniui tam tikrais epizodais, elementais yra pildomi, kad tą diskriminaciją šalinti, bet jeigu, tarkim, nebūtų vienodų teisių tos pačios lyties partnerio ar paveldinta ar panašiai, galbūt jis galėtų šio pagrindu skūstis, pavyzdžiui, Europos žmogaus teisų teismo. Aš dabar tikrai nenorėčiau taip per anksti spėti, bet tų kelių visada yra ir bus, bet aš, na, kalbam taip pakankamai atvirai. Aš manau, kad anksčiau ir vėliau, jeigu ne šitas Seimas, tai kitas Seimas vienai per kitaip tokius įstatymus priims. Jūs kokiu nors kliučių šiuo metu matote šio įstatymo priėmimui? Teisinių kliučių tikrai nematau. Matau politinės valios tokią, kuri, na, tai ir šiškės balsavimas. Ar pasikeitė kas nors, ar įtikino žmonės tai, kad visa ta neapykantos ideologija skleidžiama būtent prieš LGBT kitas mažumas, yra jų šaltinis iš esmės yra Maskvoje. Man tikrai labai gaila, kad kai kurie Lietuvos politikai sąmoningai ir nesąmoningai tarnauja Kremliaus interesams. Dainius Žalimas, buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas, ačiū Jums. Priminsiu, kad Jūs visi galite dalyvauti užduodami klausimus šioje laidoje. slaido.com programėlė, mobiliuoju įrenginiu galite nuskaityti QR kodą, kurį matote ekrane ir automatiškai pakliūsite į programėlę. Arba interneto naršyklėje reikia įrašyti slaido.com, slaptažodžio vietoje iš esmės ir irgi galėsite dalyvauti laidoje, užduodami klausimus ar rašydami savo įžvalgas bei pastebėjimus. Tai dabar galvoju, ponė Žubalį, turbūt nuo jūsų pradėsim, kadangi mes turim tikrai tokias labai ryškias dvi barikadų pusės šiandieną studijoje ir įdomus tas kampas, kuris dar šiek tiek dabar jau kalbama apie tai, pono Žalimas ne vienas iki savo įžvalgose paminėjo būtent kaip naudinga Rusijai ta situacija, kad pas mus nėra partnerystės įstatymo, kad nėra teisiškai niekaip apibrėžtos vienos lyties asmenų tie santykiai ir kaip tai yra išnaudojama Rusijos propagandos ir Rusijos informacinių karų. Tai ponia Žubalį, gal nuo jūsų pradėkim, ar jūs kažkur čia nesutinkate su to, ką girdėjote? Kad ten iš vis sekloka. Man net keista, kad buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas kalba apie tai, lyg ir užmirždamas arba nežinodamas, kad vakarų tradicija susiformavo remdamas įsitikinimu, kad lyčių nuostatai tvirtinta tiek visuotinės teisės deklaracijos, tiek Europos žmogaus teisių pagrindinių laisvių apsaugos konvencijose yra esminė šeimos sukūrimo ir giminystės ryšių atsiradimo sąlyga. Ir joks tarptautinis dokumentas nėra, kuris kalbėtų kitaip. Tai kalbėti apie Rusiją, apie neapykantos filosofiją, na tai yra seklu. Kodėl? Tuo pat pasakysiu. Pirmiausia, krikščionybė egzistuoja šiek tiek ilgiau negu pono Putino režimas ir pono Putino ideologija. O jeigu pažiūrėsim, kasgi pradėjo šeimos niekinimą, tai reikia tikriausiai atsigręžti didžiąją prancūzų revoliuciją, kai revoliucionieriai išlaisvino markizą de Sadą, liūdnai pagarsėjusi iš cypės, ir jis atsidėkodamas pradėjo projektuoti naujai Prancūzijai naująją šeimos koncepcija, na, kuri buvo paprastai kalbant visi su visais, bet kaip ir bet su kuo. Įsigando patys revoliucionieriai ir tada jis buvo pašalintas, netgi iš nacionalinio konvento, jeigu neklystu, jis ten buvo išrinktas. Vėliau tęsiasi kas? Vėliau atėjo spalio perversmas, arba jeigu norit, revoliucija, kaip ją vadina Rusijoje 18 metais 20 amžiaus. Tas pat prasidėjo. Buvo įteisinti homoseksualų santykiai, buvo priverstinai indoktrinuojama, kad komjaunuolės turi atsidavinėti komjaunuoliam tada, kada jie pageidaus, ir tai yra oficialūs dokumentai rašyti. Tai aš kalbu tai, kad tas pats griovimas šeimos pamatų, tai jis nėra naujas, tai ne pirmas bandymas. O dabar, jeigu kalbėti apie Putino ideologiją ir apie krikščionybę, čia netgi tikrai yra keista ar nesuprantama, todėl kad labai aiškiai pasakyta, kas yra dekalogas, kas yra šeima, ir pagaliau mūsų Konstitucijos 38 straipsnė labai aišku pasakyta, kas yra santoka ir kas ta santoka, iš kas iš tos santokos atsiranda, šeima atsiranda. Tai vat aš tik ir noriu pasakyti, visi šitie spekuliacijos kalbos apie neapykantos ideologiją, nu tai man yra, atsiprašau, labai skurduva ideologinė ir minčių skurduva. Todėl, kad jeigu paimsim, na, paimkim taip, kad ir tuos pačius Lenkus. Ar jie pro putiniški? Tikriausiai ne.
Bet jie laikosi konservatyvių pažiūrų šitą valdžią ir jinai tokia yra. Bet jūs pripažįst, kad tai yra konservatyvios pažiūros. O konservatizmas nėra blogai, atsiprašau, jeigu jie kalbam apie ideologiją. Ne, mes turbūt kalbam ne apie terminus. O aš kalbu apie ideologiją. Taip, aš esu politikas, gerai, aš esu konservatorius. Bet mes kalbam ne apie terminus, mes kalbam apie, na kaip čia pasakyti, apie tam tikrų temų išnaudojimą. Tai kad, ką jūs sakot... parodyti temus kaip išnaudojimas. Bet jūs turbūt, ar jūs sutinkat, kad Rusija labai stipriai išnaudoja tą tradicinių vertybių apsaugos temą? Tai jinai gali, žinot, šitas režimas bet ką gali daryti, be kuo spekuliuoti, nes jam nėra nieko šventa. Tai štai ką yra. Reikia skirti Putino režimą ir tuos žmonės, kurie nori gyventi, kaip sako krikščionis, gyventi teisingame kelyje, kuriems šventas raštas šitą reiškia. Bet... ir Biblijos liūdimas taip pat liūdimai. Gerai, vat štai Vilniaus universiteto kapelionas, jezuitas kunigas Eugenijus Puzinė, vat kaip tik naujas jo pasisakymas apie homoseksualų žmogų bažnyčioje. Jis sako, kad homoseksualus žmogus gali gyventi krikščionišką gyvenimą, o kunigų, seserų, vienuolių, brolių ir pasauliečių pareiga padėti tokiam žmogui atrasti savo vietą, ir jis visiškai nesmerkė šitų visų, jeigu jūs taip remiatės bažnyčios mokymą. O kas kalba apie smerkimą? Ne, yra bažnyčioje kai kas pasakyta, kai yra kai kuriuose knygose Senajame testamente. Dėl to, kai kurie žmonės dabar, pavyzdžiui, yra kaip Suomijos atvejis buvo, tai iki teismūnoje, reiškia, dėl to, kad tai neapykantos kalbai prilygino krikščionybės tiesų skelbimą. Bet aš noriu kitą pavyzdį duoti. Kaip praktikoje Rusija įgyvendina kai kurias idėjas, kurios čia Lietuvoje brukamo, sakyčiau, prieš daugumos gyventojų valią. Tai atsiminkim. 20-ieji metai, gruodžio mėnuo, kolega Raskevičius viešai pareiškė interviu, kad per 100 dienų bus priimtas partnerystės įstatymas ir taip toliau, ir taip toliau. Tauta, kurioje žmonės 70, kaip matom dabar, daugiau procentų prieš, na, einamas toks žingsnis. Kas toliau vyksta? Toliau vyksta dalis ministrų pasisako taip pat. Ta tema. Aišku, temperatūra visuomeniai kaista. Ir kuo tai baigėsi? Baigėsi teikimu projekto, jis atmetamas, tęsimas toliau, kalbam apie Stambulo konvenciją, viskas atrodo čia tvarkoje, tik tai bėda, kad su tauta nesitariama. Ir dabar atsitinka tai, kas atsitinka. Atsiranda šeimos maršas. Ar maršai, kiek jau ten buvo. Ir čia labai įdomus dalykas, jeigu kas susipažino arba domisi Rusijos specialiųjų tarnybų veikla, tai žino, kad jie nesėdi ir neplanuoja kokių tai operacijų. Jie žiūri ir analizuoja nuotaikas visuomeniai, ir jeigu mato galimybę, aš kaip sakau, įkišti koją į tarpdurį, kad padaryt skersvėjį visuomeniai, tai jie kiša kiek gali. Ir štai čia. Bet jie kiša, ponia Žubali, tai procese, eigoje. Tai, jeigu įstatymas bus priimtas, tai, nebebus pagrindo. Palaukit. Čia taip. Dabar ne apie tai kalbam. Kalbam apie tai, kas atsitinka, kai neapgalvotai. Tai jeigu būtų buvęs įstatymas, nebūtų buvęs šeimos maršo. Aš noriu palaukit. Noriu baigti pasakyti, kuo baigėsi. Jūs jau, kolega, daug kalbėjote, leiskite. Aš noriu pabaigti mintį. Ir štai kas tada atsitinka. Tada atsitinka ir kovo 11, ir vasario 16, ir visa šita praėjusi vasara, nepaisant, kad prasidėjo visas tas dalykas ir tas stumimas toksai bepelecinis, sakyčiau, per COVID-o pradžią, kada žmonės ir taip visuomenė yra įdirgusi. Tai žinot, nesakyčiau, tai buvo bandymas eksperimentuoti su visuomenė ir pačiai Lietuvos visuomeniai tai neišėjo gerą. Pone Raskevičiau. Taip, tai galbūt pradėsiu nuo europietiškos tradicijos. 13 ES valstybių pripažįsta tos pačios lyties santoką, 21 yra įteisinusi registruotos partnerystės institutą. Geresnio laiko svarstyti šitą teisės aktą Lietuvoje dabar nėra, nes mes kaip ES priklausanti valstybė, europietiška visuomenė, sprendžiame, ar mes žvalgomės į rytus, ar mes savo žvilgsnį kreipiame į vakarus ir būname skirtis su tomis vakarų kultūros valstybėmis, su kuriomis ir norime būti. Dabar kalbant apie, na, apskritai, apie tą vienybės siekį. Tai vienybė trikdo mūsų visuomenėje ne partnerystės įstatymas, o gerbiamas kolega tie politikai, kurie oponuoja žmogaus teisių diskursui. Lietuva yra demokratija, susidedanti iš įvairių visuomenės grupių, turinčių nuomonės įvairiais klausimais. Tol, kol partnerystės įstatymas nebus priimtas, tie žmonės, kuriems šitas reguliavimas yra aktualus, ir toliau kels šitą klausimą, nes tai yra apie jų žmogišką orumą, apie jų teisę gyventi pilnavertišką gyvenimą demokratiniai visuomeniai.
aš jūs labai nuoširdžiai kviečiu prisimti politinę atsakomybę ir politinę lyderystę ir tas diskusijas apie partnerystės įstatymą perkelti iš gatvių, aikščių, riaušių ir mitingų ten, kur toms diskusijoms yra vieta. Tai yra į Lietuvos Respublikos parlamentą ir ieškoti iš tiesų sutarimo, o ne dirbtinai skaldyti ir priešinti visuomenę. Dabar galbūt yra svarbu dar pasakyti, na galbūt ir šitą klausimą ir nacionalinio saugumo kontekste vertinti. Na, iš tiesų pripažinkime, kad Lietuvos strateginės nacionalinio saugumo partnerės NATO, Jungtinės Amerikos valstijos yra vakarietiškosios kultūros dalis, kur žmogaus teisės yra integralitų visuomenių, na, neatsiejama dalis. Dabar mes, pavyzdžiui, daug kalbame apie būtinybę Lietuvoje dislokuoti NATO pajėgas, kad jos čia būtų nuolatos, ne epizodiškai. Kaip jūs, gerbiamas Audronė, įsivaizduojate į Lietuvą atvykusi, tarkim, JAV kariškių porai, tos pačios lyties sutuoktiniams, kaip mes jiems paaiškinsime, kad jų gyvenimo būdas ne tik kad nelegalus yra Lietuvoje, bet iš vis neegzistuoja, ar jie gyvena pagal jūs kažkokio fantasmagorijoje ar fantastikoje. Palaukit, gerbiamas Audronė, dar manęs nenutraukit, aš irgi pabaigsiu savo mintį. Gerai, prašau. Na ir galbūt paskutinė tokia būtų įžvalga. Aš tikrai manau, kad Laisvės partija yra koalicijoje su viena labiausiai valstybiškai mąstančių partijų Lietuvos politinėme žemėlapyje, Tėvynės sąjunga. Jūs esate fantastiškai patyręs politikas, buvęs ministras, ilgą laiką dirbate Seime. Ar jums kaip žmogui natūraliai nekyla klausimas, kad jūsų argumentai, nesvarbu, ar apie ką mes kalbėtume, ar apie partnerystę, ar apie smurtą prieš moteris, ar apie kitus jautrių žmogaus teisių klausimus, faktiškai žodis į žodį atkartoja minkštąją Rusijos galią ir proputinišką propagandą. Na, jūs kaip žmogus turėtumėt savo tą klausimą užduoti, tai aš norėčiau sužinoti, koks jūsų atsakymas. Taip, atsakymas labai paprastas. Jūs vėl velkatės ant to seklaus kurpalio, kad ne va tai, jeigu kas pripažįsta krikščioniškai mokymą, tai automatiškai krikščioniškasis mokymas, apie paklausykit, krikščioniškasis mokymas yra ne Putino. Savybė. Dar daugiau pasakysiu. Tokiu atveju, pagal jūsų logiką, išeitų tai taip. Jeigu Hitleris buvo vegetaras, tai išeitų tada, kad visi vegetarai yra fašistai. Štai ką jūs kalbate. O dabar apie įstatymą. Aš manau, kad turi būti priimtas teisės aktas, be jokios abejonės, tik jis turi nesuponuoti šeimos, kadangi konstitucijoje to nėra, o suponuoti žmogaus, kaip jūs ir sako, teises, teisę paveldyti, teisę susižinoti sveikatos diagnozę, štai tokius dalykus, tai kas yra labai svarbu. Taip. Bet kadangi jūs stengiatės, kaip kai kurie Palestinos lyderiai per užpakalinės duris įeiti į tam tikras organizacijas, tai jūs ir bandote šeimos savo supratimą įnešti į Lietuvos valstybės audinį. Aš nieko prieš dėl žmogaus teisių ir dėl jūsų Audronė, teisių. Mes esame ne kartą susitikę įvairiose ir diskutavę formatuose, paskutinis jų yra užsienio reikalų komitete. Aš jums ne kartą esu paaiškinęs, kodėl susitarimas dėl bendro gyvenimo yra netinkama priemonė partnerystės santykiams spręsti. Nes tai yra sąrašas teisių ir pareigų, kuriuos jūs teiksitės kaip daugumos atstovas suteikti partneriams. O partnerystės įstatymo tikslas yra pripažinti, kad visose gyvenimo situacijose partneriai būtų matomi kaip tarpusavėje susiję artimieji asmenys. Aš šitą kartoju užsikirsdamas ir jūs vis tiek manęs negirdite. Tai aš dar kartą kviečiu jūs nepriešinti, o perkelti tas diskusijas į parlamentą. Nėra, aš kaip suprantu. Žinot, čia yra filosofinio pobūdžio diskusija. Na, pavyzdžiui, Audronis Ažubelis gins jau buvusio konstitucinio teismo pirmininko išaiškinimą ir konstitucinio teismo nutarimus, kurie tiek 2011, tiek 2019 metais yra labai aiškiai paaiškinę šeimos sąvokos turinį, kad tai priklauso ne nuo formos, o nuo kokybinio tarp dviejų žmonių įsimežgusio ryšių pobūdžio. Na, tai ponas Audronis Ažubelis gali, pavyzdžiui, kartoti daug kartų, kad žemė yra plokščia, bet nuo to žemės apvalumas nesumažėja. Na. Jūs labai paprastai ir iškreiptai aiškinat. Štai jūs prieš tai davėt pavyzdį
apie du neva homoseksualius kariškius, kurie gyvena partnerystėje pagal JAV statymus ir atvyksta į Lietuvą. Ir kasgi čia jiems atitiks? Ogi nieko. Jie ir gyvens, kadangi konstitucinis teismas 19 metais... Bet gerbiamas palaukite minutėlę. Aš labai norėčiau, kad strateginiai Lietuvos partneriai gintų ne tik Lietuvos teritoriją, bet jie žinotų, kad gintų tas pačias vertybės. Jūs prašote Amerikos kariūnų, kad jie dėtų už mūsų valstybę galvą, už NATO galvą, kai išpurs rytinį NATO flangą Rusijos pajėgos, o jūs sakote, kad jų gyvenimo būdas šiandien egzistuoja, yra kažkoks netinkamas ir iškytas. Pripažįstamas mūsų konstitucijas. Jeigu jūs dar gyvenat Lietuvoje ir norit gyventi Lietuvoje, tai būkit malonus ir gyvenkit pagal Lietuvos įstatymus. Ir konstitucinio teismo buvęs pirmininkas išaiškino, tai kad mano būgas. Supratimas taip. Yra puikiai suderinamas su mūsų pagrindiniu šalies įstatymu. Ponas Žalimas jau ne vieną kartą nevengė, sakyčiau, tokios aukšto lygio demagogijos, kai būtent vertybinę politiką prilygina Rusijos putinizmo ideologijai. Na, tai čia nieko negali padaryti už žmogų. Kai jūs visus, tiek pradedant konstitucinio teismo pirmininku, tiek mane kaltinate demagogiją, tai pradeda panašėti. Aš dar daugiau pasakysiu, štai jūs kalbate apie Europą. Ir kad Europa yra visų pirma tokių standartų, jūs paminėjote 13 valstybių. Europoje daug dievė ir ačiū dievui yra daug daugiau valstybių. Aš ir Europos Sąjungos valstybių. Ir Europos Sąjungoje yra šiek tiek daugiau valstybių. Taip, kad negalvokit, kad 13 valstybių kūrė standartus kitom likusioms. Na, tai yra pusė visos senosios demokratinės vakarų Europos valstybės. Aš galiu dar daugiau pasakyti apie senasias valstybės. Štai paimkim Melanšonas. Louis Melanšonas užėmęs trečią vietą pirmame prezidentų rungtynių, sakyčiau, ar kaip, kandidatų ture. 22 procentai. Už visas įmanomas ir visokias santokas. Ir tuo pačiu metu... Be Prancūzijos jau yra įteisintos ir tuo pat metu visiškai palaiko Putiną ir aiškina, kad NATO išprovokavo tai, ką daro Putinas Ukrainoje. Dar daugiau, jis pasisako, prieš sankcijas Rusijai, nes tai blogina eilinių prancūzų pragyvenimo lygį. Emanuelis Makronas laimės rinkimus tikrai palaiko LGBT bendruomenę, o Marie Le Pen tikrai yra žymiai kritiškesnė. Aš tik noriu pasakyti vieną paprastą dalyką. Tai jūs tiesiog mane pasakote faktais. Jūs spekuliuojate Europą ir kažkokiais tai tariamais Europos standartais. Yra Europa, valstybių sąjunga, jeigu apie Europos sąjungą kalbam, kuri kiekviena iš jų gyvena pagal savo įstatymus, išskyrus tuos, kurie yra deleguoti bendrijai. Taip, kad čia bet, viskas Audronė, normalu. Jūs man kol kas dar neatsakėte klausimą, kaip jūs savo paaiškinate, kad jūsų retorika žmogaus teisų klausimais visiškai sutampa su Putino retorika. Nežinau, čia jums taip atrodo, man taip netrodo. Bet jinai yra identiška. Nepykantos kitom tautom, genocido retorika nėra mano bet retorika. Jūs žmogaus teisų retorika. O ką reiškia žmogaus teisų? O kur aš pasisakiau prieš ką? Prieš ką aš pasisakau? Prieš jūsų teisę būti tokiu, kokiu esat, gingdien. Taip, ir gyventi oriai ir saugiai šitoje valstybėje. Iš tiesų, ką ponas Raskevičius, aš gal tik tai priminsiu, ar tai būtų, sakykime, migrantų situacija, taip. Ar tai būtų LGBT... O kas su migrantais, galiu paklausti? Kas? Jūsų pakankamai griežta retorika šitų žmonių atžvilgiu buvo. Dabar paimkime apie migrantus. Ne, tai aš tik tai kaip pavyzdį pasakiau. Jūs kaip pavyzdį pasakėt, neteisingą pavyzdį. Jeigu jūs sakot, kad ne prieš kitą tautus. Ekonominius migrantus, kurie piknaudžiauja Europos Sąjungos teisės aktais, bet aš už karo pabėgėlius, už žmonės, kurie bėga nuo karo, bėga nuo žiaurumo ir bėga nuo persiekimų. Taip, kad sakyti ir painėti, atsiprašau, tai nelabai korektiška ir iš vidėjos pusės. Man kolegos siūlė eiti namo, nes sako, nelabai turi čia ką veikti, bet aš dar pabūsiu, mes trumpam išsiskirsime kelioms minutėms, tuoj pat vėl grįšim į studiją ir pratęsim šitą aštrią diskusiją. Parti kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Menas kurti – tai gebėjimas atrasti grožio ir unikalumo pasaulį. Tai siekis sukurti šedevrą, kuris leistų jums mėgautis aromato sodrumu. L'Or – skonio šedevras. Silit Bang. Prieš kalkių nuosėdas. Gramdyti apnašas nuo akmens plytelių kažkoks siaubas. Muilo patenka ant plytelių. Jo šalinimas tai nesibaiginti kova. Štai kodėl aš įsigijau Silit Bang. Kuris padėjo išspręsti šią problemą. Nes Silit Bang pašalina 100% kalkių nuosėdų. Švaros palaikymas vonioje daugiau nebegazdina. Silit Bang pašalina 100% kalkių nuosėdų. Priskretę riebalai ant viryklės,
Išbandykite riebalų ir nešvarumų valiklį Cilid Bang, kuris pašalina 100% riebių dėmių. Cilid Bang pašalina riebalus be šveitimo. Jūs galite apsimesti, kad skausmas tik juokingas. Bet kai jis pradeda augti, kam laukti, kol jis taps nepakeliamu? Greitai numalšinkite įvairius skausmus. Nalgesin, laiku pasakykite skausmai ne. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. 30 mums, mažos kainos jums. Šią savaitę, perkant pakuotę vynuginių pomidoriukų kokteil, antra nemokamai. Perkant sūrelių magiją, antras nemokamai. Su iki kortele, marinuotai produkcijai Grill Party 20, sausainiams, meduoliams ir vafliams 30, o traškučiams Estrela net 40% nuolaida. Pirkite ir iki .lt. Laikas išbandyti iPhone, nes Ceramic Shield yra atsparesnis nei bet kurio išmaniojo stiklas. Su profesionalia kamera galėsite turėti stebinančios kokybės nuotraukas, o savo vertę iPhone išlaikys ilgiau nei kiti išmanieji. Specialių iPhone pasiūlymų ieškokite Tele 2 salonuose ir internetu. Pabusk puodeliui karštos kavos, komfortui, kuris tave apsupa, su kažkuo, kas tave supranta. Tu žinai, kad jausies ramiai, pakeliui visas 70 krypčių. Lėktuve tavimi bus pasirūpinta. Skrisk lengvai, jauskis kaip namuose. Air Baltic. Kelyje įvyko bakst. Tai keli bakst ir eismo įvykis patikimai deklaruotas. Draudimo įvykiai LT. Pakvieskime tris žiūrovus ir pažiūrėkime, kaip naujasis Vanish susidaro su trimis skalbimo iššūkiais. Drabužiai nusidažo skalbimo metu. Sporto pranga vis dar skleidžia nemalonų kvapą. O šio šokoladinio deserto dėmes niekaip neišsiplauna. Viskas, ko reikia kiekvieno skalbimo metu, tai samtelis Vanish. Pažiūrėkite, vos vienas Vanish samtelis apsaugo skalbinius nuo nusidažymo. Oho. Panaikina nemalonius kvapus ir pašalina sunkiai įveikiamas dėmes. Nuostabu. Naudokite Vanish kiekvieno skalbimo metu. Trys iššūkiai, vienas Vanish. Pagaminta iki trečiadienis. Šį trečiadienį su iki kortele pagaminta iki kulinarijos šeimininėms pakuotėms 25% nuolaida. Pirkite ir iki.lt. Išsakydami orkaitėje norą sukurti tobulą rezultatą, kilstelkite savo standartus ir darykite tai užtikrintai. AEG. Daugiau nei tikėsi. May I have a real Italian espresso, please? Mm-hmm. Did he say real Italian espresso? You mean espresso barista? Blended by the maestros. The espresso that suits my taste. Lavazza Espresso. Discover the authentic Italian espresso crafted by the maestros. Lavazza. More than Italian. Spettacolo. Maniau, kad kempinės ir šilto vandens pakanka, kad indai būtų švarūs, kol nesužinojau. Kad kempinėje knibžda daugybę bakterijų. Patikrinau. Jų ten daugybė. Šiltas vanduo jų negali išnaikinti. Nusprendžiau. Gana. Ir nusipirkome indaplovę Beko. Iki 70 laipsnių kaitęs vanduo šalina bakterijas ir virusus. O kapsulės finish užtikrina higienišką švarą. Už švarius indus ačiū indaplovei Beko ir kapsulėms finish. Geriausi Beko pasiūlymai jūsų mėgstamose parduotuvėse. Bionect kremas žaizdoms ir nudegimams gydyti. Skatina odos atsinaujinimą. Žaizdoms gyjant nesusiformuoja randai. Efektyvumas įrodytas klinikiniais tyrimais. Nudegimams, nubrozdinimams, žaizdoms. Bionect kremas. Profesionali pagalba pažeistai odai. Šikšnosparnio sparnas ir varnos kojelė. Erelio kiaušinis. Žuvidros akelė. Vapsvų trupiniai. Musių sunka. Greit pamatysit ir mane danguje. Mama! Mm? Vis dar gamini? Galėtum ateiti ir padėti man, Jadviga. O, mama, daugiau tikrai nepapadėsiu. Ar tu nežinai? Red Bull suteikia sparnus. Kalnapilis. Numeris vienas nealkoholinis alus Lietuvoje. Gaudyk skaniausią. Speciali Eurovizijos laida tikriems konkurso gerbėjams. Ekspertų. Sukasi ratų galvoje. Ir Monikos Liu komentarai. Bėga, bėga ten, kur tu. Video dienoraščiai iš Turino ir išskirtiniai kadrai. Eurovizija. Gal pagaliau gegužės 10, antradienį, 19 valandą per Delfi TV. Parti kazino, parti kazino! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
grįžtame į studiją, tęsime diskusiją su Vytautu, Tomu Vytautu Raskevičiumi ir Audroniumi Ažubaliu. Aš noriu pacituoti Valstybės saugumo departamento visiškai šviežią ataskaitą, kurioje teigiama, Lietuvoje gyveno kelios dešimtis asmenų, aktyviai skleidžiančių dešinio ekstremizmo ideologijos propagandą skaitmeninės komunikacijos platformose, kai kurie iš jų savo ideologinės nuostatas pradeda platinti ir viešose vietose ir protesto akcijose, klijuodami lipdukus ir dalydami skrajutes. Patys aktyviausi kryptingai siekia radikalizuoti paauglius, o jų radikalizuotus suskatina neapsiriboti diskusijomis internete ir pradėti realią veiklą. Ir štai iliustracija Valstybės saugumo departamento ataskaitoje. Kvietimas. Pacituosiu taip, kaip parašyta. Atvykite rugsėjo 4 ir visi kartu parodykime, kad Kaunas negaidynas ir vaivorykštės lipdukas labai aiškus tikslas, sakykim, ir aišku, apie ką kalba. Tai kaip va tai paaiškinti, ponia Žubalė, jeigu jūs sakot, kad čia nėra... Nėra kažkokios problemos, kad visgi... Kokia problema? Ką jūs turit minti, kad nėra Nacionalinio problemos? Saugumo prasme. Aš manau, kad visose visuomenėse... Ne, jūs nekalbėkit už mane. Tai aš klausiu. Aš tik noriu pasakyti, ne, jūs jau sakė dabar. Aš noriu pasakyti, kad visose vakarų visuomenėse Europos Sąjungoje vyksta kultūriniai karai ir yra ekstremistų. Ir čia nėra jokia paslaptis. Kai kuriuose valstybėse Europos Sąjungos yra netgi... užfiksuoti ekstremistai karinėse ginkluotose pajėgose. Tai jų yra. Tai čia jokia paslaptis nėra. Ir aišku, su jais reikia tvarkytis. Ir aš manau labai gerai, kad Valstybės saugumo departamentas tokius dalykus iškelia, rašo ir fiksuoja. Tai aš čia nematau, kur jūs čia matot kažkokį... Skaudulys yra visuomeniai, taip? Čia tik tai skaudulys. Mūsų kaip politikų priedermė yra padaryti viską, kad... ar kairiajam, ar dešiniajam ekstremizmui būtų užkirstas kelias. Ir mes, kaip politikai, turime dėl jautrių klausimų surasti savyje jėgų susitarti, o ne perduoti tuos dirbtinai visuomenę skaldančius klausimus, kaip ir minėjau, į gatvės, aikštės ir mitingus. Aš tai ką dabar girdžiu, ponia Žubaliu, iš jūsų, aš labai atsiprašau, kad sakykime, jūs kreipiu dėmesį šiuo atveju, bet aš girdžiu tokį, na nesakyčiau pateisinimą, bet lyg tai... Kad lyg tai čia nėra problema. Skaudulys, čia neskaudulys, čia reali grėsmė nacionaliniam saugumui. Tai palaukit, jūs dabar, ar sako dėl žodžių, dėl frazės jums dabar kyla. Tai aš galiu pasakyti, jeigu saugumo departamentas rašo savo ataskaitoje, tai aš sutinku su juo, kad tai matyti yra grėsmė. Matyti, jie turi skaičių faktų, kad tas reiškinys plinta, galbūt jie turi minti tą. Atsiprašau, aš dar nesusipažinęs su 22 metų nacionalinio saugumo ataskaita, tarp kitko, kurią mes rytoj komitete dar irgi aptarinėsim. Specialiosios tarnybos vakaruose jau kurį laiką teigia, kad Kremlius finansuoja ultradešiniosius Europoje, kad platintų rusišką ideologiją. Kaip jūs manote, ar to nėra Lietuvoje? Tokį klausimą jums žiūrovas užduoda. Visko gali būti, aš manau, kad yra, aš manau, kad jie dirba ir geriausias pavyzdys tai, ką aš dabar ir pasakau jums, prieš tai, kada pasinaudojus tam tikrais teisės aktais, sakyčiau, tokiais ganėtinai provokatyviais mūsų visuomeniai, nesuderinus, aš už bendrą požiūrį, aš už, pavyzdžiui, jungtinę partnerystę, ir išnešamas, reiškia, dalykas, kuris išprovokuoja visuomenę. Ir to pasinaudoja, aišku, kas Kremliaus agentai, Kremliaus įtakos agentai. Ir turim riaušės. O dar daugiau, turime po to ir supriešintą visuomenę, kuri kitą kartą ateina ir nuoširdžiai galvoja, kad atėjo ginti šeimos. Ir jie gina šeimą taip, kaip supranta, bet jie nežino, kad yra įmanoma išspręsti ir vienalyčių žmonių buvimo kartu klausimą. Ir mes siūlėm, buvo jau ir praėjusioje kadencijoje buvo siūlymai kalbėti ir rasti būdą, kaip šitą klausimą įspręsti. Bet ponas Raskevičius ir jo kolegos bendraminčiai žiūrė tam pasipriešino. Šiek tiek gal apie skaičius. Tai žinom, kad Rusijos propagandai labai svarbus toksai ideologija yra antigenderistinis, taip vadinamas judėjimas. Tai yra daryti tyrimai, kad per dešimtmetį nuo 2008 iki 2018 Rusijos oligarchai skyrė apie 200 milijonų dolerių Europoje veikiančioms, taip vadinamos antigenderistinėms organizacijoms, finansavo tokią platformą kaip Citizen Go, radikales dešiniasias partijas ir taip vadinamą pasaulinį šeimos kongresą. Na, ir įdomu,
kad yra Lietuvoje paaiškėjusios tos aplinkybės, kad 2019 metais tame kongrese, kuris vyko Milane, dalyvavo ir lietuviška organizacija Nacionalinė šeimų ir tėvų asociacija, kuri, na, tokį radikalų požiūrį irgi spinduliuoja tiek apie partnerystės įstatymą, tiek kitais žmogaus teisų klausimais. O jūsų požiūris nėra akivaizdus. Na, bet bent jau jis nėra išfinansuojamas iš Kremliaus. Tai man tiesiog yra akivaizdu, kad ta minkštoji Rusijos galia, jinai nėra kažkokiais izoliuotais atvejais, tai yra koordinuota pastanga kiršinti ir priešinti visuomenės. Ir labai labai apmaudu, kad kai kurie politikai galbūt net nesąmoningai tą darydami pučia tą patį į tą pačią dūdą. Pone Raskevičiau, jūs girdite, ką sako ponas Ažubalis, jo argumentų šitoj vietoje? Tikrai girdžiu, bet kai bandau išaiškinti, kad, pavyzdžiui, bendras susitarimas dėl bendro gyvenimo net liepia tų poreikių, su kuriomis žmonės susiduria kiekvieną dieną, tai ponas Ažubalis, manęs negirdi. Ne, tai gal įdedam tai, ką jūs įsivaizduojate į tą bendrą susitarimą. Kaip jūs galėtumėt susitarti šitoj vietoj? Vienintelis būdas susitarti yra vienas kito klausytis. Kol kas tokio noro, aš iš pono Žubalio negirdžiu. Bet ponas Žubalis paminėjo porą sykių, kad jis ne prieš tos pačios lyties asmenų santykių įteisinimui. Tai kur dabar čia yra problema, pasakykite? Kadangi vis tiek partnerystės įstatymas artimiausių metų sugrįžė plenarinę posėdžių salę, kviečiu pono Žubalį pateikimo stadijoje pritarti šią įstatymo iniciatyvai. Tai jūs tikrai galėsit susipažinti, išnagrinėti ir po to komitetuose, Seimo koridoriuose, manau, tikrai bus įmanoma surasti bendras formuluotes. Yra esminis klausimas. Bet aš tik tai galbūt apie tą kompromisą dar truputėlį. Dėl, taip, kompromisas, ar nesutariama dėl teisinių kažkokių formuluočių? Ar dėl šeimos sampratos. Ar visgi tai yra ideologinis ir sakykime, ponas Ažubalis galbūt niekada nebalsuos už šitą įstatymą, nes tiesiog taip ideologiškai tam nepritarė, aš taip suprantu. Kompromisas vyksta dviem kryptimis. Jisai visą laiką oponentai reikalauja, kad mes darytume tam tikrus kompromisus. Tai reiškia, atsitrauktume nuo tam tikrų formuluočių, nuo tam tikrų teisių ir pareigų, bet aš per visą šitą laikotarpį buvimo Seime negirdėjau, kur kompromiso link juda mano oponentai. Tai gerai, jie tik tai tam tikras ideologinės nuostatas deklaruoja ir jokio išeities taško šioje situacijoje nepasiūlo. Aš manau, paprastas dalykas. Štai ir šitą kartą jūs kartojate, kolega, klaidą. Jūs vėl teikiate pateikimui Seimui įstatymo projektą, su kuriuo nėra supažindinti ir koalicijos partneriai. Nėra supažinti. Aš tą galiu jums pasakyti. Gal yra partijos lyderis, nežinau. Ir tai negarantuoju dėl jo užimtumo. Bet mes esame nesupažinti. Mes nesame supažinti. Ir dabar jūs iškart duodat. Ir jūs tikitės rezultatų. Aš manau, kad taip nedaroma. Pirmiausia, štai pavyzdžiui, mes dabar svarstume vieną Šaulių sąjungos, sakykime, reformos klausimą. Sudaryta grupė yra Seimo darbo grupė. Ir mes visi svarstom visos skirtingos frakcijos ir turim skirtingas galbūt ir nuomonės. Bet mes svarstom. Jūs ateinat, pateikėt ir sako, imkit arba išeikit. Tai yra... Bet, ponia Žubalė, ar yra variantų, kurie jums tiktų, jeigu jūs ideologiškai prieš? Aš dabar negaliu pasakyti, kas tai yra. Bet jeigu jūs ideologiškai prieš, tai bet koks variantas, koks būtų pasiūlytas, jis vis tiek bus netinkamas. Ne ideologiškai prieš. Aš už tai, kad žmonių, kurie gyvena su tos pačios lyties asmenimis, kad jų teisės būtų užtikrintos. Kad jie nebūtų tai diskriminuojami. Tai kaip jie sužtikrinti tada, kaip? Yra įstatymas, yra projektas buvo. Jeigu tas projektas netinka tobulinami, susitarimas dėl bendro gyvenimo. Jūs civilinio kodekso. Taip, ir knyga kita, ir čia visi tie dalykai. Dar kartą pasikartosiu, kodėl tai netinka, nes tai yra žmonių santykių redukavimas iki jungtinės veiklos sutarties, nesuteikiant jiems artimųjų arba civilinio statuso. Civilinės sąjungos įstatymas, tai vadinasi Latvijoje po pateikimo, kuriam pritarė Latvijos Seimas. Taip tas projektas vadinasi. O jūs pažįstamas su to įstatymu? Ir ten taip, esu gerai susipažinęs. Konservatorių partija yra iniciatoriai, jie sako, kad remiasi teisės viršenybė konstitucinio teismo nutarimais ir sako, kad įstatymas padės apsaugoti tradicinės vertybės. Tai kaip jūs tai suprantat, ponia Žubalė? Ne, niekaip nesuprantu, kadangi net nematęs ir tai, vaišių suklausau. Gal reiktų tada pažiūrėti, kodėl latviams tinka, o lietuviams kažkas nerinka. Aš tik noriu vieną dalyką. Vat, jūs labai teisingai pastebėjot. Tai gal ir nereikia eiti ir lauštis ir demonstratyviai duoti įstatymų projektą, kurio niekas nematė, registruoti, ir paskui prasidės batalijos Seime, vietoj to, kad pasižiūrėt, supažindint,
diskutuoti ir kalbėti. Kas ten yra kitaip tame įstatyme? Ne, įstatymas yra labai panašus į tą, kuris buvo teiktas Lietuvos Respublikos Seimui praėjusiu metu gegužės mėnesį. Tai yra partneriams suteikiant civilinį arba artimųjų asmenų statusą. Yra du pagrindiniai tik tai skirtumai, kas buvo siūloma gegužė ir kas yra priimta pateikimo stadijoje Latvijoje. Tai yra tai, kad partnerystė ten yra registruojama ne civilinį metrikaciją, o pas notarą. Ir kitas svarbus skirtumas, kad mes buvome sutarę dėl paveldėjimo partneriams teisės, kad reiškia, jie paveldė pagal įstatymą, Latvijoje to nėra numatyta. Tai nelabai kažkokie dideli tie skirtumai. Iš esmės techninio pobūdžio. Dėl paveldėjimo mes sutinkam, čia nėra jokių problemų. Bet tai, dėl principo, vėlgi, tai yra nesutartiniai santykiai, nejungtinė veikla, tai yra dviejų žmonių partnerystės įstatymų sukuriamas artimų. Tai dabar, pone Žubali, jeigu ponas Raskevičius iki pateikimo jums pateiks ir paaiškins dar kartą tą įstatymą, galima tikėtis, kad jūs balsuosite už, kaip sakydamas, už esantis už žmogaus teisę įgyvendinimo. Aš noriu pasakyti labai paprastą dalyką. Mes kalbamės ir frakcijoje, ir grupėse. Ir dabar Žubalis, kad pasakytų, nematęs to, kad jeigu pateiks, tai tada apžiūrės. Pamatysite. Kaip pamatysiu, aš tada ir spręsiu. O dabar pasakyti būtų neatsakinga ir būtų, sakyčiau, populistiška. Žinote, gerbiamas Audronė, ir praeitais metais mes irgi daug girdėjom, kad neišdiskutuota, pateikta. Aš taip nekalbėjau. Ne taip nerašyta, kartu nebendrauta. Žinot, tai yra tokios aš vadinamos geležinės kurpaitės. Jūs niekada nepritarėt, niekada ir nepritarsit, tiesiog ieškot mandagių atsakymų, bandydamas paaiškinti savo poziciją. Pone Žubali, kokia yra, jeigu kalbėt apskritai apie Tėvynę sąjungą, kokia yra partijos pozicija dėl partnerystės įstatymų, gal jūs galėtumėte vardinti? Aš kitaip pasakyčiau, gal reikėtų tą klausimą formuluoti. Atsiprašau, ne dėl to, kad jūs teisau, bet tiesiog, kad gal būtų tikslesnis, yra koalicijos susitarimas, kur labai aiškiai parašyta, yra penktas skyrius koalicijos, kur visos partijos, kurios sudaro koaliciją, sutarė. Tai yra klausimai, dėl kurių sutarta nesutarti. Ir tarp jų yra ir šitas klausimas. Ne, ten taip neparašyta. Ten parašyta taip, kad visi koalicijos partneriai dės bendras pastangas, taip, nu, kad šitį įstatymų kad tai sutartą nesutartį, tai yra jūsų argumentas. Gerai, koalicijos sutartyje taip neparašyta. Gerai, ir būkime visiškai dėl to tiesos. Bet visi tą puikiai suprantam, kad tai kaip jūs, gerbiamas Audronė, kaip koalicijos narys, dedate pastangas, kad tai būtų priimta. Ne, į penktą skyrių sudėti tie klausimai, kurie neturi palaikymo vienoje ar kitoje koalicijos jėgoje politinėje. Gal jūs kažko nesupratot, ponė Raskevičių, reiktų dar kartą formuluotę perskaitęs. Ne, tai gal pasižiūrėkim, čia yra parašyta. Gerai, aš dabar neturiu laiko paieškoti, po laidos galėsim pasakyti. Čia yra įstatymų apie penketas įstatymų iš įvairių. Bet man vis tiek įdomu, nes turim baigti laidą. Kokia yra partijos pozicija? Partijos pozicijos yra, aš manau, tokia, kad kiekvienas balsuos pagal savo sąžinę apsisprendimą. Nebus rankų laužimo. Bendros nėra partijos. Kadangi tai yra vertybinis klausimas. Gerai, supratau. Dar reikia pasižiūrėti į mūsų partijos programą, man atrodo, kuri buvo priimta su žemė, ten labai aiškiai parašyta, kad tai yra krikščioniška ir taip toliau tradicija tęsiama. Tai apie ką mes kalbame? Gerbiamas prelegentas ką tik pripažino, kad tai yra vertybinis, taip, o ne techninis klausimas. Todėl tokie, kad reikia anksčiau susipažinti su projektu, ieškoti kažkokių kompromisų, vėl tai yra tiesiog elementarus susisukinėjimas. O jūs kalbate apie šeimą. Jo, ir mes sakom, netinka jungtinė veikla. Aš žiūriu konstituciją ir matau vieną dalyką, kas parašyta. Jums konstitucinio teismo pirmininkas buvo spaiškinti. Bet jūs sutikat, pone Žubali, kad vis tiek kažkoks kompromisas turi būti. Jūsgi sakot pats, kad turėtų būti įteisintas šitas, sakykime, galimybė šita. Žmogaus teisės tai kažkoks turi kompromisas būti sutvarkytos ir jos turi būti apgintos. Tai bet kompromisas būna tik tada, kai abi pusės susitaria, ar ne? Jeigu, sakykime, viena siūlo tokį variantą, tai kita irgi turėtų apsvarstyti šitą vietą. Gerai, bet ką kita pusė siūlo, aš nežinau, tai labai atsiprašau ir negaliu atsakyti. Gerai, ačiū, kad jūs atvykote į laidą. Ačiū. Dar kokią valandą turbūt čia mes kalbėtume. Ne, tai mes kalbėti įdomu, apie ką kitą. Įdomu. Pavyzdžiui, man labai patinka toks dalykas, kada paimamas koks patriarchas Kirilas, ir reiškia, iš principo tas pas kaip imamai, kurie ekstremistai sako, kad visi krikščionys yra kryžiuočiai. Tai čia lygiai toks pat dalykas, kada bandoma užmesti anti-europietišką ar prorusišką etiketę. Tai yra mažų mažiausia nesąžininga. Va, aš jums porą knygų atnešiu paskaityti, gerai, ponia Užubalė? Aš jums irgi galėsiu porą, gerai? Gerai, galėsim pasidalinti pasikeisti apie propagandą, informacinius karus. Nepamirškite perduoti ir man. Gerai, ačiū Jums, kad atvyko. Ačiū. Dėkui visiems, kurie žiūrėjote. Iki pasimatymo ketvirtadienį laidoje. Iš esmės, visą geriausio.